Türkiye Türkiye olsun da hala yapıyoruz. Among Us Hush AJ. Вчера ручей давана бьет, но пожалеть меня, что кроме чекара то херне. Как была благая идея, пешки, а там дежа с матрасом упрощукать. Куда инги M5, ты дред будет лобой герой? Как мягче, ну как сатрада? Pas mus dabar pažiūrėkite, beveik 25. Pirmas dienos planas yra nunešti priduoti tarą. Ieškom dabar sriubos, matome tik skanimas. Šiam išteis dėl to, kad pasukame laiką vėl atgal. Na, aš jau turėjome kaip ir nebesukti lygiai, kiek pamenu. Šiandien pas mus čia į pizza. Havajų taip atrodo, tikrai nesitikėjau, kad taip atrodys, galvo geriau bus. O šitą bišį tvarkingiau atrodo. Nuotraukas atrodė kitaip, bet, nu, turėtų būti gerai, mano. Tai yra Kalifornijos su ekstra sūriu. 3 eurai. Gera? Tikrai pavaigavimą, bet kad ten jau tikrai dar taip nėra. Žinau, kad labai daug kam nepatinka šitas dalykas. Aš galiu tai valgyti ir man problemas nėra. Šitą gal netgi biškį geresnį, nors labai panašiai. Taip mes pradės savaitį nežinau, ar palikau visą dar ne, bet tai jau reikia nuotraukas atsirinkti. Gal ir nesakiau. Nes yra ten daug šeimos nuotraukų senų ir viską, tai va, reikia šiandien tai dar pasidaryti ir bus mūsų sekmadienis, manau, skaitytas. Ma, pažiūrėkit, tai va, kaip juda su kolona mažų dienų. Čia yra net neaišku, kelintų metų nuotrauka, bet tokia, oh, old school. Va, susijimo geriausia nuotrauka čia 2009 metais. Net šešių nėra ir jau taip tams geras. Dabar jau 7 valandą aš šviesiau biškį. Taigi, šiandienas planas darbe. Padaryti vaizdo įrašų vertimus į kitą kalbą. Ofise tokia yra kaip tradicija kažką vis parašyti, tai va, žiūriu savaitgalį, parašė būtent tai. Šešių net nėra ir jau taip tams, pažiūrėkit. Aš pasidariau daug vaizdo įrašų, 94, ir dar vieną pataisiau ir rytoj pasibaigsiu taisymus ir padėsiu dar naujus. Pradedam bėgojimus nuo šiandien. Po 5:20. Nu ką, bėgam. Reikia prabėgti 10 kartų. Tai reiškia 10 dienų kokių išėlės arba 10 dienų. Tada nusiųsti savo duomenis į universitetą. Tada atsisrašto darbą, tada 10 kartų nubėgti. Ir nuo to priklausys mano balas ir atsiskaitimas už fizinį aktyvumą. Nu ką, šylam, galim pradėti. Kokybė prasta, bet prabėgau. 5 kilometrai. Taip, kaip pirmas bėgimas tikrai silpnas, tai yra tik 5 km. Na čia yra skrinčiotas iš Stravos programėlės. Man reikia ją naudoti, norite atskaityti viską, tai va. Reikia minimum 4 nebėgti, tai kaip pirmą kartą po visų šitų, kaip sakant, traumų ir visko. 5 km tai neblogai, tikrai. Žinau, kur reikia tobulėti biškitės kvapavimu, pradėti gal biškį lėčiau, nes taip biškis staigiau pradėjau. Kaip aš po tiek laiko dar nebėgiojas, tai manau, įsivažiuosime ir viskas bus gerai. Pažiūrėkite, kaip šviesa dabar, ką tik kalbėjom, tamsu, kaip prasta, ir dabar iškart žymiai geriau viskas. Pirmas dalykas, turime pusę 9 pokalbį. Tada laukia taisymai vaizdo įrašų 5, nu, 4 vienas taisiau vakar. Tada laukia pietus ir dar vieni taisy. Atnešiu jokus su cukrus, dėl to, kad žinau, kad ne vienas aš mėgsiu gerti cukrum, o cukrus čia jau nebeturime, tai va. Dabar turėsim. Gavau va taską padaryti už 2 dienų nuo šiandien. Reikia parašyti scenarijus, tai bus kveikti. Šiek tiek pabuvau ne vienas, tada visi išvarė, nu kaip visi daugumą išvarė į palangą, filmuoti tenai visko, jūs tik ketvirtadienį vakare. Siūlė ir man, bet turiu ir savo pareigų. Problem, pagalvau, čia ne reklama nieka, bet yra sparkas. Turiu 15 eurų gift kardą. Galim panaudoti, pasižiūrėsim ir bandysim, kad dar nevažiavau su juo. O. Ir čia automatas. Įsisegam. Nu va, tvarkinga, gražia, kokią radau, tokią ir palikau. Ir dabar ramus vakaras. Antra diena. Jau karantinas reikia būti dabar laikas su kaukė, todėl kas gyvena tai Vilniuje, bent jau kiek žinau Vilniuje, tas dalykas yra, kad visą laiką visur su kaukėm, o visur kitą tai dar nežinau. Blauzdas dega gerai. Ar čia gimtainis, vakare važiuosime pas jį, bet dabar kaliavėm pabiškiai darbą. Paskelbė karantiną, bet aišku matosi, kad žmonės nėra informuoti ir vaikšto vis tiek be kaukių. Jaučiuosi tai tikrai biški palaužytas, bet nieko. Man patinka tas toks jausmas, kai žinai, kad gerai pasportuoji. Jei tokią nusipirkčiau, taip vloginčiau, viską daryčiau. Tam tik aišku būtų kas kitaip, tai kad reikėtų biški stabiliau laikytis apšvietimo, nes pavyzdžiui, va čia dabar, kai susireguliuoji būtent tokį, tai manau, viskas visai yra gerai, nes dabar susireguliavau tik fokusas, nežinau, nes padariau dabar auto, tai įdomu, ar pagaus normaliai ar ne, reikėtų irgi rankomis viską daryti. Tai jo, bet žinot, jei pavyzdžiui, kai mėgstu vaikščioti, šitą vietą matai biški per tamsų. Ir plus, nežinau, koks yra audio, bet vis tiek visai įdomiai. Ai, ir man atrodo, neparodžiu, kaip tada sudužo mano telefonas, ne? Va, būtent taip. Biški kojas kerta. Su dovanom,
keliaujam į Ukmergę. Atvyko biškiuką namo, tada varysime pasarūti. Nu, puikiai pasisekė, patiko tonas, nu, arutis jis toksai, jam viskas įdomu, o nebesimato, jam viskas įdomu, jam viskas patinka, ypač kai aš dažniausiai kažką duodu, tai manau, neprašovė, tikrai neprašovė. Kojas biškiu tokios, nu, sunkios, sunkios, bet manau, viskas bus gerai. Prasibėgsim vėl. Šiandienos planas darbė yra keisti tenai vienus vaizdo įrašus dėl to, kad naują dealą sugalvoja, tai yra pavyzdžiui, kad buy one, get one, tai va šitą reikės įdėti per naują vaizdo įrašus ir tada matysime, kas laukia mūsų dar. Aisis nusipirka oro ginklą, dabar optiką montuoja. Žiūrėkit. Opa. Įdomu ir per vlogą perstiksi, tai. Nesudėdi? Jo. Reikia išbandyti, Aisis. Nu, čia pravarė ir turėjo išlysti. Išlinda, va, gražiai. Nors... Išlindu? Nesuprasi. Jau vieną prašau, tikrai. Neauto. Ai, žinai, dėl ko nepraimės, ačiū dėžės yra da. Dėžės tūs. Yra vidu, ne? Va, netikėtas toks kontentas dar, ne, tai gerai, dabar pietus. Turėjom paskaitą, va, išklausiau. Čia tokia labiau buvo susipažinimui, tai dar nieko tokio nebuvo labai. Teorijos iš tik gavome apie GIS ten susipažinimą, tai čia grinai ta prasme G-analizėmis ir taip toliau, tai tikrai bus įdomu, manau. Ir to pačiu gal dar nelabai numatysime, iš dalės tikrai negaliu dar pasakyti. Šiandien darbai pagrindiniai padaryti. Iš tikrųjų pasidariau tikrai, ką reikėjo, rytoj irgi jau turiu visą planą susidėliojęs kaip kas. Mano mašiniukas stovi, 5 ryta, nu po 5 biškį šiandien kažkada žurnintuos nesuskambėjo, tai šiek tiek vėliau atsikėlėme, bet nieko, galime pradėti savo bėgimą. Dabar turi ateiti santechnikas pas mus namo. Idėjo nauja. Na, jau kaip ir darbę sėdžiu, pasnaidu muziką, dabar va, filmuoju viską. Labiausiai žiūrėti, kad estetiškai gerai atrodytų. Tai kaip ir. Na va, nusilvojęs, pradėjau montuotis, dar reikėjo medžiagą vis susisiųsti, tai jo. Ilgai užtruko, kol atsiunčiau, gal valandą, bet tą dalyką pasidaryti, dabar dar iš eksportinti viską reikia ir tai irgi labai ilgai kažkokio trunka. Na va, atėjo nuotraukas. Na va, visai gerai atrodo. Dabar atlikome dar gal 30 minučių apklausą. Nu, žiūrėkit, murzin, nepatenkinta. O, Ukmergėj, saulė šviečia. Štadienis. O, gerai, biškį vasarį reikia tau įsimesti mėgstinį. Tikslų lenta reikės atnaujinti, papildyti, manau, nes daugiau visokiausių dalykų dabar yra. Selmiukai, senai tavęs visi nematė. Dar va, gyvuoja. Oi, blam, reiktų žolę dar namie nupjauti tokią didelę. Helovina šiandien, planai pas mane neaiškus, bet jei kažkas bus perteita jau kitame epizode, todėl kad noriu pradėti jau naują epizodą ir šį pabaigti šioje vietoje. Vakar, nežinau, norėjau viską susimontuoti, bet tikrai man nepavyko, tai nulažau ir aplamai kažkodėl nesidirbo, todėl tikrai biškį ir darbų užsitėse iš darbo pusės ir su epizodu. Ką pastebėjau, kad prasta labai buvo kokybė visą šitą savaitę dėl to, kad apšvietimas buvo tikrai blogas ir tikrai labai blogai viskas nusifilmavo. Šiaip pat vaizdo įrašas yra tikrai visai manau neblogas, nes buvo viską ir tikiuosi jums tai patiko ir pavyko perteikti man savo savaitę biškį geriau negu praeitą kartą. Liekame stiprus, pozityvus, siekiam savo savaitę ir toliau. Geras ateinančias savaitės jums visiems ir atsiminkite, kad gyvenimas yra gražas ir jis tikrai yra toks. Tiek daug dalykų dabar norėčiau pasidaryti gailą, bet kad susimu nepavyko namalį susitikti ir nieko daugiau gerai ar nufilmuoti, jis jau išvažiuoja vėl. Gerai, einame sumesti šitą pasinę medžiagą. Tada pasibaigsime šį epizodą montuotis ir pradėsime visą savo kitą reikalą.